kartu su Bangų Citadelė mes sveikinamės su jumis iš Utenos miesto, iš ežerų krašto, kur šį penktadienį. Nuoširdžiai galiu pasakyti, kad... Sirvydis prieš Evaldą Šaulį. Sirvydis gražiai prasimeta kamuolį, pralenda palei galinę liniją ir pelno pirmuosius taškus iš žaidimo. Vienas taškas skiria komandas Gagičius nuo pat tritaškio linijos. Veržiasi. Penktasis Džordžio Gagičiaus taškas. Šaulys į baudos aikštelę, perdamas Beniušiui ir jeigu gynyboje Beniušius. Reiktų rinkti žaidėją, kuris tikrai na, gali ir 10 metimų promesti ir tada šaut lemiamą tritaškį. Tai būtent ir būtų Gedas, o čia Martynas Varnas. Kevičius vėl dar neprasižengė, stabdydamas greitą ataką. Starksas su lėtintu žingsniu, bet tai nesutrukdo. Tai prašė kamuolio, tiesa dabar atsitraukė ir Varnas leidžia vienas prieš vieną. Martyno Varno, koks užtikrintas. Čia Sirvydis nori žaisti vienas prieš vieną prieš save pamatęs. Starksą dvigubinamas, pusimeta kamuolį Baldūnui. Iš jo ir nereikėjo. Taip nebijoju, kad ir toliau bandys tikrai paspausti varžovus net kamuolį. O čia Vraniukai labiau lauktų atostogų negu LKL pusfinalio. Džiukas Slavinskas. Aukštai išeina Gabas Baldūnas. 3 sekundės atakai atšokdamas į šoną metą Starksas dar vienas tritaškas. Baldūnas gražiai surado Maldūną, Maldūnas nepagailė perdavimo Džiugui Slavinskui. Džiugas Slavinskas. Šiose rungtynėse. Taip įsikudrino nepataikyti Starksas, bet Utena ima ir kamuolį puolime. Evaldas Šaulys mažinamas prieš Arūno Beniušio, prieš aukštų ūgį pasiekęs kamuoliui. Starksas geras jo perdavimas ir koks Lipkevičiaus blokas. 4 pražangos pramestas tritaškis. Utena turi 7 taškų deficitą. Sirvydis Bičkauskui koks gražus epizodas. Du persvaras šį vakarą. Kučias prie Oreliko, Oreliko geras perdavimas ten pametė visiškai. Pametė ką. Aikštėje pasirodė tik tai kova. Išsigydęs traumą. Čia geras Maldūno perdavimas. Ir tai yra... Vandas kyla Simonso statyti užtvarą. Ten Lipkevičius bandė apvokti Šaulį, bet prašoka Evaldo ir Evaldo Šaulio. Dar vienas tokia gynyba Juventusas. O 6 lieka net kabelio atakai. Orelikas šį kartą šauna iš toli ir pataiko pirmą savo tritaškį. Kaučius Smitas išlenda iš užtvaros Ryanas Tayloras, metą niekada nedegamas iš vidutinio nuotolio. Matysim, kaip Simonsui seksis stumdytis su Džordžio Gagičiu. Klaisimas, Kaučius Smitas iš toli metą taikliai. Simonso užtvara, Šaulys nesugraibo kamuolio, dviese krenta ant jo panevežiečiai, perdamas Simonsui. Dėjimas iš viršaus, 60-jauskis. Prieš Taylorą, Orelikas prieš Simonsą. Stantelį Gedas Orelikas paleidžia tritaškį ir pataiko. Tokį grįžo dar berosi krepšį nemetė, bet iškart 2 žaidėjai prie jo. Pranešas penavai, 2 taškai ir pražanga. Į areną čia Orelikas išvedamas vaistam tritaškai. Atrodo, kad per daug laiko turėjo Gediminas Orelikas, Deividas ir Vytis. To laiko turėjo kaip tik pakankamą nešo užtvarą. Baldūnas pasiruošęs trukdyti Starkso prasiveržimui. Starksas nusimeta kamuolį Šaulį. Šaulys pašokdina Gedimino Oreliką ir sveigia. Dar turi per traukėlę Utena, bet Kostičius jos kol kas neprašo. Skučiai Smitas iki galo 2 taškai su pražanga. Ir dar daug. Kad atkovotų ir antrą kamuolį, bet dabar Uteniškiai metas į greitą puolimą. Starksas Smitui iš aikštės kampo pražanga ir 3 taškai. Skučiai Smitas iš aikštės kampo nuo lentos. Aikštės pusėje. Perdavimas Evaldui Šauliui. Šaulys iš toli. 3 taškai. Šaulys lygina rezultatą Utenos arenoje. Čia visi griebės už galvų. Martynas Varnas. Perdavimas Sirvydžiui. Sirvydis dešiniame kampe blokuoja. Blokuoja be pražangacinio metimą. Kas be taškų šiame pratesime. Kokios nervingos akimirkos. Gediminas Orelikas. Iš toli minutės, bet jam tai atrodo nemotais. Parksas veržiasi pro Gagičių, pražangos nėra, bet nėra ir gynybos. Siega prie Skučiai Smito, išeina aukštai Džordžio Gagičių. Smitas prasimeta kamuolį, suranda Aidiną Penavą. Penavą lygina rungtynių rezultatą. Skučiai Smitas Ryanui Tayloriui, Tayloras Evaldui Šauliui. Šaulys klaidina Vytenį Lipkevičių. Maldūnas blokuoja. Ir Simonsui, Simonsas teidžiai Starksui, Starksas Smitui. Smitas veržiasi, atlieka perdavimą Simonsui, kuris teimu lygina rezultatą. Smitas meta.
Ir pataiko 90-90. Taip, per trukėlių nebėra, nebegali grįžinti Aureliko į aikštę, panevežėčius Sirvydis. Iki galo Sirvydis, netaikliai Maldūnas įmuša kamuolį į krepšį. 90-90, 3 sekundės, 2 sekundės, pameta kamuolį Šaulys. Gabrielius Maldūnas išmeta panevežė 7 Bedlėt kabelį į pusfinalį, pataikydamas antruoju šansu. 90-90, neįtikėtina, kas čia vyko, kas čia dėjos, kiek dar apie tai kalbėsim, kiek ilgai tai atsiminsim, kai kurie iš mūsų tą atsimins visą gyvenimą. Nenadas Čanakas triumfuoja su 7 Bedlėt kabelio sirgaliais.